Taip, Lietuvos krepšinio lyga vėl sveikinasi su jumis ir su jumis sveikinamės iš Telšių miesto. Tiksliau, kuomet tapo vyriausiųjų trenerių Kajus Brunke, dabar lieka prie jo Dolencas, kuris buvo išvykęs. Sulimonas ten sugebėjo apsiginti, tiesa, kamuolys neatkovotas ir Miniotas nepelno taip pat taškų, bet jis komandos draugų pagalba pasiema kamuolį ir vėliau 2+1 situacija. MBSK Delamo vyriausiasis treneris Nikola Vasiljevas, kuris dabar buvo labai arti. Antetokumpo iš toli, 3 taškai ir štai toks. Pakankamai toli ir tai yra dar viena galimybė Vilkams. Suleimonas, kai rungtynės daug antrųjų, o kartais ir trečių galimybių turi, rašydas Suleimonas. Mažeikiai ir Kajus Brunke, čia jau laukia dėjimas iš viršaus vieną rankas, taip pat netaikliai. Dar vienas šansas, na dabar jau bardakėlis. Aikštėje žengdami Jacevičius. Dar iškeltas Suleimonas ir nėra variantų Dolencui. Verpste ir nuo tokia sudėtinga ataka apie Danielis. Vos po 4 klaidas yra padariusios komandos, Mekovulu taip pat atsidaro savo taškų kraitį. Dar viena problema, kalbant apie šeimininkus, yra neatkovoti kamuoliai. Pirmūdį, bet kai tu išsimeti 7 metimais daugiau, tai faktas, kad ir pataikyti gali daugiau. Na ir Kristupas Žemaitis. Toliai atšokusi kamuolį pasiima ir įsirašo rezultatyvų perdumą Jeffrey Taylor'ą su labai geru nusiteikimu jis į aikštę. Jonesy Collins. Rungtynės baigdavo su vienženkliu taškų skaičiumi. Collinsas po driblingo sukūrėje, buvo ten ir Staniulis, o Turmanas iki galo ir 2 taškai. Tas 0.0 rezultatyvų perdumų. Eina Rastubutis, išlaukia ir taškai krepšyje. Naudingos rungtynės iš Regimanto. Aleksas Antetokumpo, jo taškai po krepšį, bet ir Šiauliai laukia. Ir tai rungtynės išvykoje, Antetokumpo, dar suvuls trečiai. Suleimono geras perdavimas ir jog jam jau 34, kyla ir Suleimonas, 2 lyderių dėjimai po jų. Mažeikiams tai bus 11 nesėkmė. Paliukėnas. 84-73. Toks yra galutinis rezultatas šioje dvikovoje.